5 dieną man buvo atskleista mažojo princo gyvenimo paslaptis. Ir staiga tarsi būtų priėjęs prie gilios išvados, jis manęs tiesiai paklausė. Jeigu avelės ėda krūmus, vadinasi, ėda ir gėlės? Taip, avelės ėda viską, ką randa. Net gėlės su dygliais? Taip, net gėlės su dygliais. Tada kam reikalingi dygliai? Aš nežinojau. Buvau labai užsiėmęs, stengiausi atsukti variklį užsiveržusi varžtą. Baiminausi paties blogiausia, nes geriamasis vanduo beveik baigėsi. O kam reikalingi dygliai? Mažasis princas niekada nepamirždavo, ko klausęs. Aš nežinojau. Buvau labai susinervinęs dėl varžtų. Todėl atsakiau, kad šovė į galvą. Dygliai visiškai nereikalingi, gėlės juos išleidžia tiesiog iš pykčio. Oho. Tačiau valandėlę patylėjęs, nes jis negailestingai pridūrė, aš netikiu tavim. Gėlės silpnus, jos naivios ir drąsinasi, kaip tik išmano, jos įsivaizduoja, kad su dygliais atrodo baisios. Tai tu manai, kad gėlės? Ne, aš nieko nemanau. Pasakiau, kad šovė į galvą, negi nematai, aš užsiėmęs rimtais dalykais. Rimtais dalykais? Tai žiūrėjo mane su plaktuku rankoje, varikliu alyva ištepliotais pirštais, palinkusi prie kažkokio keisto daikto, kuris jam atrodė labai bjaurus. Aš netikiu tavim. Tu viską maišai, viską painioji. Ir kalbi kaip suaugusiai. Aš žinau vieną planetą, kur gyvena ponas raudonų veidų. Jis niekad neuostė gėlės, jis niekad nepažvelgė į žvaigždę, jis niekad nieko nemylėjo, jis niekad nieko neveikė, tik skaičiavo. Jis kaip ir tu visą dieną kartoja, aš rimtas žmogus ir vaikšto pasipūtęs it kalakutas, bet jis ne žmogus, jis grybas. Kas? Grybas. Mažasis princas taip supyko, kad net visas išbalo. Ir aš žinau vieną gėlę, kuri auga tik mano planetoje. Ir kurią vieną rytą staiga gali sušlamšti avelę, net nesuvokdama, ką daro. Argi tai nesvarbu, argi tai nesvarbiau už storo pono raudonų veido aritmetiką. Ir jeigu kažkas myli gėlę, vienintelė gėlė augančia tik vienoje iš daugybės milijonų planetų, tai jis jaučiasi laimingas ir jam daugiau nieko nereikia. Jis žiūri žvaigždės ir sako, kažkurioje jų gyvena mano gėlė. O tu manai, kad tai nesvarbu. Jis neįstengė nieko daugiau pasakyti, nes ūmai pratrūko raudoti. Sutemo, aš numečiau įrakius, man jau neberūpėjo nei plaktukas ar varžtas, nei troškulys ar mirtis. Vienoje planetoje, mano planetoje, vardu Žemė raudojo mažasis princas, jį reikėjo paguosti. Paėmiau jį ant rankų, ėmiau supuoti, guodžiau jį. Tavo mylimai gėliai nieko nenutiks. Aš nupiešiu tavo aveliai antsnukį, aš nupiešiu tavo gėliai šarvus, aš nežinau, ką daugiau jam pasakyti. Jaučiausi tikras stuobrys. Nežinau, kaip jį pasiekti, kaip jį pasivyti. Juk ašarų šalis tokia paslaptinga.